Tai mat, esmė tame, kad čia, žinok, mažas miestukas ir taip toliau. Ir mažnai po vieną dalyko gaila pakaukas. Jeigu užpyksi, užpyk. Tavo, aš buvau motina, kuri turi tokius sugebėjimus kaip tavo. Ir dabar tu praktiškai, žinai, tavo gali atrodo, kad tu turi didelį palaikymą iš šono. Aš manau, Laura, kad tu klysti. Nes tu esi čia tik atvykusi, o čia tai kas yra su tarpusavy susiję. Taip, tai esu bjūrus, kaip pas. Bet kai eina mano olimpinis principas, negaliu galvoti. Turi būti vienas nugalėtojas. Tai tu viskas pasakyti, tai galiu kodonį pasakyti. Nes tu duodi labai blogą pavyzdį įstaigom. Žinau. Nu, aš manau, kad žinai, kad tai supratingi. Žinau, man skambina direktoriai ir reiškia paramą. Tai jie tikrai reiškia paramą, bet aš tokį pasakysiu. Jeigu vadinam principu, tai patikėk. Po naujų metų turėsim. Galėsi išrašyti, kur nori. Po naujų metų turėsim. Galvojau greičiau. Ne, nėra kur skubėti. Aš manau, kad tu pradinga moteris pagalvoti. Aš mažas vyrukas, už pusę milijoną man auso. Paminkliuką nedidelį pasakyti gerai. Dar pusė liks. Suprantate, sakė. Vyras, kuris mes jį turim patikyti. Tai Laura, supras mane teisingai. Žinok, neužpyk, tu už mane šiek tiek jaunesnė. Nesvarbu, kad tu suteisiai skyti, esu daug šių dirbę taip toliau, bet aš drįstu pasakyti, bus susireikšminęs, gerai, kur nori galvos, ką nori apie mane. Aš šiek tiek svieto mačiau. Tai šiuo atveju, žinom, kas tave konsultuoja, ką tu mastai, tai yra blogai. Tai, bet po to nesakyk, Laura. Aš nieko nesuprantu. Čia kažkoks tai tikrai plėtkė kažkoks. Ne, tai vadovausiu, aš nieko negyvenime iš vienos plėtkės. Praėjo tie vaikai, kai aš jais pradėjau vadovautis. Aš tik norėčiau, kad ta prasme. Mano supratimo, kad už įsėskį tai tikrai geriau. Ir to nieko nenigiau. Ir aš manau, kad tas jūsų, kad tas teatras, nežiūrint tavo, tu jau pasinešiai politiką. Palauk, išklausyk būdą. Išklausyk mane tave mėgį. Tu žinok, kolį neturėjau tam tikrų, aš tau tik pasakysiu, jeigu tu manai, kad man tai būsi aktuolu tapti meru, tai vaikeliai greit suklydai, nes tuos brojus, su 4000 aš visą laiką dirbsiu. Čia aš tate ir pantate. Supranti, naksus reikšmės berniukas. Dar kitas dalykas. Bet jeigu nepakeisi taktikos, tai galėsi rašyti, ko nori, po daug mikrofoną pasakysi, ir Lauros kunigas. Galiu garantuoti, todėl, kad žinau mechanizmus ir motyvus, kaip turi paveikti. Ir paveiksiu, Maurai. Aš to tik pasakysiu, atsimink į tribūną. Maurai, bet baigim tuos bairius, dabar tu užkabėti per gėliai. O kai užkabėti per gėliai, gal nėra bus. Tai vaikeli, neužpyk ar manęs, galėsi rašyti, ko nori. Esu taip fantasta, čia tikriausiai rašinė, aš tau vien bejonį. Nu, aš manau, kad Laura, tu perminkiu vasą. Nes jeigu paleidus tą, ką tu darai, tai čia sistema bus nevaldoma. O sistema turi būti valdoma. Nes jeigu čia visokios bibliotekų direktorius, nevaldys pavadėjimą, tai turi uždarti muziejų direktorių, tik laukia tavo gero pavyzdžio. Tik tuos figūros laukia, jos nesulauks. Kol jie išgyvas. Kol jie išgyvas, jos nesulauks. Ateina tam tikras momentas, kai reikia prispręsti. Man sunku, aš tave vertinu, puikiai atsimenu, aš toks rūgėjai direktoriai. O aš noriu to pasakyti, kai žiūrėjimas į mėgstinimą. Jeigu nekeisi taktikos, aš manau, kad plėsti iš Šiprio norės įrašyti, kur noras savo žmonės. Iš Šiprio lankas ir iš Paryžiai. O kodėl pasakys pirmai, ko pasakysiu? Todėl, kad jeigu tu nebūtum. Aš manau, kad tu išeidinai politikuojai. Dėl iš to politiką. Nežinau, kas, ar tu pati savo dalyvauji, ar kas tavo dalyvauji, tai tavo reikos asmeninės. Aš galvoju, tai bus, aš žinau, kad jau tos pediastras ir tokios. Tavo šaunus vaikas. Aš manau, kad motina, turėdama tokį statusį, kurį tu turi, galėtų būti svarbi. Bet aš manau, ar tu galiu perminti vardą. Duok Dieve, aš tau linkiu, aš tau linkiu, kad tavo veiksmai pasiteisintų. Dėl tavo vaikų. Aš jums... Dėl tavo, aš tau ne... Laura, tu man tai, žinok, neužpyk. Žin, bet aš pediatras. Ir man tavo vaikų ateitį svarbi. Nes jau tu, aš manau, kad tu esi sugadinta kaip ir aš. Mūsų tau kvartą. Dėl vaiko, tai aš norėsiu, kad jam pavyktų. Bet ant, aš šiandien tik įsingo sprendimą. Tad aš manau, žemas būtų, kad tave atleisti. Net nebejoju. Ir tai, man, tai aš to neėjau. Nes už tai, kad tu ten jau.
mana tu nu joi. Așa cum ai diorit puti pot. De tot ce ai diorit, tu ai nevoie de pasiune. Mă tu de asta pe vii, după videre, o să pui eu tău. Nu, merge în asta, nu stai în asta. Pentru că e cu bine umor, mă te maură. Păi, să ne mine pe să gândesc, aș mă nou că te stai, mă e cu... E perkame, pretuodame. Nu, bet šiuo kitu vietu. Tai va, šiuo atveju aš manau, kad nemanau, kad apsigins. Dažnai. Procedūrų gali kabintis, galim pratęsti procesą. O aš visą laiką buvau už... Daugelis mano, kad aš esu... Todėl, kad jauna ir protinga moteris atkreiptų dėmesį. Jeigu tu apsiginsi, tai bus iš viso apie. Ne ten numažėjimą, tu pasakai. Pranešim daug. Daug gali garantuoti. Tai jeigu tu nesumoti, Mauro, tavo problema. Tiesiog nuoširdžiai sakau, garbės žodis. Aš vertinu tavo. Viską, ką tu turi, išskyrus vieną dalyką. Aš apie tai nešneku. Pašvedi rašytus vieną, kad tai buvai susiraukusi. Tai be dviejų būrų aš neklaunu, nei ką dabar pagėjau. Nu, tai čia yra visai esmėnė būdų. Man, nu, yra. Aš kaip pagalvoju, kad tai jis kažkoks. Bet aš nuožiūrį iš tų kovų. Nu, aš ten buvau komunistų pratį, bet aš ten komunistas. Aš ten esu visai. Ne. Tai va, tavo rūdė. Tai va, pagalvoju, kuo ten. Vardam, kuo Mauras dabar turi visai. Vardam, tos Lietuvos, ne.